Sveiki, aš esu Simonas Bendžius, čia klausotės Bernardinai LT tinklalaidės ir tema daugam gal bus tikrai svarbi, nes ko gero laukiamiausias, jei ne metų, tai keliarių turbūt metų serialas jau visai greit. Rugsėjo 2 dieną įvyks serialo The Lord of Rings, The Rings of Power arba lietuviškai Žiedų valdovas galios žiedai premjera. Bus galima tą serialą žiūrėti Amazon Prime platformoje, kuri pasiekiama ir Lietuvoje. Kiek žinau, pirmas mėnesis yra nemokamai ir man Amazonas nieko nemokėjo už tą reklamą, bet pasakau visiems, kad tiem, kas bus įdomu. Ir kalbam dėl to, kad apie Tolkieną Bernardinai kartkartėmis vis reguliariai pakalba. Žinom, kokią įtaką Žiedų valdovas ir kiti Tolkieno kūriniai daro tiek ir katalikams, tiek ir kitų konfesijų, ar taip apskritai įvairių pažiūrų žmonėms, nes tas fantazijos pasaulis, į kurį mums tiesiog įskraidina Tolkienas, įmerkia, galima sakyti, jisai tikrai ilgam nepaleidžia, įkvepia ir suteikia tikrai daug gerų minčių, gerų emocijų ir viso kito. Taigi, ir štai klausimas, į kokį tą pasaulį ir kokias tas nuotaikas mus įmurgdys šitas serialas, nes jis nėra įpareigotas, autoriai nėra įpareigoti visiškai, sakykime, žodis žodin ar prasmė prasmėn atitaikyti į tą Tolkieno pasaulį. Tai bus labai įdomu man pakalbėti, ko tikisi iš šio serialo draugijos Tolkien Lietuva nariai. Ir tiesiog galbūt verta atkreipti dėmesį tą serialą žiūrint, ko labiausiai laukia, ko galbūt nelaukia ir ar tikrai, kaip tenka matyti, ar tikrai jau čia taip baisu yra ir taip čia kiti sako žmonės, kad ne, aš gal net nežiūrėsiu, nes, žodžiu, čia viskas bus susidirbta ir sugadinta. Tai Kastytis Zubovas, Tolkien Lietuva prezidentas, labas. Sveiki. Ir Eglė Jasevičiūtė, taip pat Tolkien Lietuva narė. Sveiki. Ir be abejo, pareklamuosiu, yra tokia tinklalaidė, YouTube'e galite laisvai rasti ir įdėsime nuorodą taip pat, vadinasi, fantastiškai beprotiška. Ir keletas, kokie 5 ar 6 epizodai yra skirti būtent tam būsimajam Žiedų valdovo serialo siužetui. Turiu mini, kad serialas yra paremtas pagal vadinamąjį 2 amžių Tolkieno kūryboje, apie kurį mes skaitame knygoje Silmariljonas ir kitose. Na, apie tai patį to turinį daugiau pakalbėsim, bet jeigu norite tokios tikrai išsamios, geros įžangos, ko galima laukti iš to Žiedų valdovo serialo, arba maždaug koks tas pagrindas, ant kurio yra statomas serialas, tai tikrai tos inklaudės labai labai pravers į tą kontekstą įsilieti ir tikrai labai vaizdingai, paprastai ir su humoru tokiu geru Kastytis ir Eglė daug dalykų papasakoja. Tai be abejo, tai mes čia visko tokio neišpasakosim, bet tokius įdomius, tokius bendrus dalykus. Tai pirmiausia, ką mums žada to serialo kūrėjai, apie ką tai bus? Žiedų valdovas, galios žiedai, pirmą kartą mus perkelia į ekranus. Į ekranus perkelia didvyriškus pasakojimus apie legendinį 2 viduržemės istorijos amžių. Šios epinės dramos veiksmas vyksta likus tūkstančiams metų iki Tolkieno Hobito ir Žiedų valdovo įvykių ir nukels žiūrovus į epochą, kurioje kūrėsi didžiosios galios. Karalystė šlovingai kilo ir griuvo. Buvo išbandomi netikėti didvyriai, viltis kavojant ploniausių gyjų, o vienas didžiausių piktadarių, kada nors gimusių iš Tolkieno plunksnos, grasino visą pasaulį apgaubti tamsa. Tai štai tokie, kaip jie patys pristato ir jau šypsosi Eglė ir Kastytis. Aš įsivaizduoju, kad mes matom po naujausių trailerių, tų anonsų serialo, daug labai komentarų, atsakau, masiškai 100 komentarų, kuriuose yra šaipamasi dar iš to serialo. Tarkim, ten rašo, kad nuostabi buvo scena, kai Galadrielė pasakė, ten tai yra Sparta ir Polio Saurano ir panašiai. Tai kiek pas jūs yra tokio skepsio ir tokio, tokio noro, nežinau, kokia ta stadija, žinai, būna to laukimo? Ar jau susitaikymas, ar vis dėlto baimė, ar liūdesys, ar kaip taip pat noras, pamatysiu, kaip jūs, kokia ta nuotaika pas jūs? Čia beveik kaip 5 gedulo etapai turi praeiti susidūrus su kiekviena ekranizacija, ar ne? Neigimas, pyktis ir taip toliau. Aš labai didelių vilčių nededu. Man atrodo, aš truputėlį nudegiau su Hobitu.
kuris, na tikrai maniau, kad po sėkmingo žiedų valdovo, tose pačiose rankose statomas hobitas turi būti tik tai geras, nes tai yra daug paprastesnė istorija, vaikiškesnė netgi istorija ir, atrodo, na, čia turėtų nebūti jokių problemų autoriams ją puikiai ekranizuoti. Tęsiant tą pačią žiedų valdovo temą ir galų gale mes turėjom iki trilogijos ištemptą filmą, kuris net jau, kai sakė, kad dviejų dalių filmą darysis jau gerokai per didelis, atrodė net ir tam. Ir toks tiesiog visiškas noras pasipelnyti buvo, atrodė visą tą ekranizaciją. Negali pykti žmonių, kurie nori uždirbti pinigus. Sukasi, bet, kaip kas išmano tai. Be abejo, bet buvo daug dalykų, kurie tikrai na, nuvylė. Mes ne apie hobitus turime kalbėti, tai nesigilinsime juos, bet po to man labai sunku yra tikėtis kažko gero. Tai aš didelių vilčių nededu, nes na, šiek tiek yra ir su Rings of Power to, kad uždėjus Tolkieno vardą ant kūrinio, tu tikrai jį sėkmingai parduosi. Mes labai gražiai matom, kaip senus Tolkieno raštus, jo, ką jis įrašė apie karalių Artūrą, ką jis įrašė apie Beowulfą, nors fiziškai nesusijęs su žiedų valdovu, bet labai sėkmingai pardavinėja tas knygas, nes na, Tolkieno vardas sukuria iš karto reklamą. Tai truputėlį yra tas jausmas, kad nevarado gerą progą gerai uždirbti iš Tolkieno vardo, nes kodėl man atrodo, kad čia yra kažkas daugiau, na, tai dėl to, kad jeigu žiedų valdovas yra tikrai nepaprastai įkvepinti knyga. Ja skaitai ir tu pasineriai tą pasaulį, tu nori jo daugiau, tu nori daugiau jo pamatyti, tu nori daugiau apie jį sužinoti ir tu matai tikrai labai daug potencialo to istorijoje. Tai jeigu mes kalbame apie antrąjį amžių, mes turime labai, labai mažai medžiagos. Ir viskas, kas užpildys tuos tarpus, nes mes turime tokias gairias. Istorija, kaip istorijos vadovėlis. Koks karalius kada valdė, koks mūšis kada vyko, kokia valstybė kada įsikūrė ir kada žlugo. Ir tu turi užpildyti tai jau nebe Tolkieno kūrybą, o savo kūrybą tos tarpus. Ir užtat aš na, nematau, kad čia jos kažkaip labai įkvėpė labai geros temos, kurios būtų galima išgvildenti iš to antrojo amžiaus. Tai va toks man sutikimas, Kristyti, gal pasakysi, koks tavo. Aš atsimenu, kai prieš berods jau 5 metus sužinojom, kad įvyko va, toks sandėris tarp Amazon ir Tolkien Estate, įsigytos teisės ir bus kažkoks serialas. Labai ilgai informacijos buvo labai labai mažai. Po maždaug metų mums atskleidė, kad tai bus kūrinys apie antrąjį amžių. Tas atskleidimas įvyko Facebook'e berods per savaitę, kasdien skelbiant vis truputį labiau papildytą viduržemės žemėlą. Tai buvo iš pradžių žemėlapis praktiškai toks, kokį matome žiedų valdovą, tik tai be jokių pavadinimų. Skaitant pridėti keli pavadinimai, dar keli pavadinimai, dar keli pavadinimai. Bet paskutinis žemėlapis jis buvo kitoks. Pavadinimai visi, na, gal ne visai visi, bet daugelis pavadinimų pakeisti iš to, kas tinka žiedų valdovui, tai yra trečiojo viduržemės amžiaus pabaigai, į tai, kas buvo 1000 metų seniau. Netgi pakeisti miškų pavaizdavimai, kadangi Tolkieno kūryboje yra paminėta, jog antrajame amžiuje buvo labai daug miškų iškirsta viduržemėje ir dėl to labai pasikeitė tas miškingumas. Ir tokios detalės, va, tai, kad tas buvo padaryta labai gerai ir labai remiantis va, tokiamis visiškai, sakytum, smulkmenomis iš Tolkieno kūrybos, mane tikrai labai įkvepia, kad vat už šito serialo stovi komanda, kuri tikrai pasiryžusi nagrinėti Tolkieną iki visiškų smulkmenų ir remtis tuo, ką Tolkienas parašė. Ir buvo pakviestas profesorius, kuris Tolkieno specialistas tam kūrybiniam procesui. Taip, vienas iš kūrybinės komandos narių buvo profesorius Tom Shippey. Vienas iš garsiausių, žymiausių, seniausių Tolkieno tyrinėtų.
Taip pat ne kartą buvo paminėta, kad sutarties punktas yra toksai, kad Tolkien Estate, tai yra Tolkieno kūrybos teisės valdanti, na, jo giminė praktiškai, turi pasilieka teisės į kūrybinę priežiūrą, taip galima sakyti. Tai yra pasilieka teisės apriboti kažką, ką galima panaudoti, ko negalima panaudoti ir kaip tai turėtų būti panaudota, kad kūrinys neprieštarautų tam, kad Tolkienas yra parašęs. Aišku, buvo visiškai buvo suprantama, kad turės būti prikurta labai daug, nes tiesiog nėra kažkokio vientiso kūrinio apie antrąjį amžių, tačiau buvo teigiama, jog tai, kas yra parašyta, į tą bus būtinai atsižvelgiama ir to laikomas. Tai tada mano viltis tikrai šovė aukštyn. Paskui, na, keletą metų vėl labai beveik nieko negirdėjau. Ir pernai vasarą buvo paskelbtas pirmas kadras iš vienos iš pirmųjų serijų. Tai buvo tiesiog vaizdas, kuriame matome miestą, matome asmenį, greičiausiai elfą kažkur įstovinti priešais tą miestą ir tolumoje matome du medžius. Mhm. Švytinčius. Tie du medžiai, tai yra iš Tolkieno kūrybos labai svarbus vaizdinys, bet jie egzistavo dar daug, daug seniau negu antrasis amžius. Pirmieji šviesuliai žemėje. Taip, ne pirmieji, tiesą sakant, bet tie, kurie buvo prieš Saulę ir Mėnulį. Okay, gerai. Tai iš kurių atsirado Saulė ir Mėnulis. Taip, tie, iš kurių atsirado vėliau Saulė ir Mėnulis. Ir tie du medžiai vėl sukėlė man tokį susižavėjimą, kad va, koks puikus ir gražus vaizdinys, kaip atrodo, viskas gerai. Ir tada... Net Valinoro galbūt serialę pamatysim. Ja. Ir tada atėjo šių metų vasaris ir atėjo pirmas toksai didelis informacijos paskelbimas. Tai iš pradžių, vėlgi, daug dienų iš eilės buvo skelbiami tokie plakatai su įvairių veikėjų rankomis. Kas buvo įdomus marketinginis sprendimas ir vėlgi sukėlė labai daug spekuliacijų, kuris čia veikėjas, koks galėtų būti. Ja, murzini nagai vienų ten kitų, rankos nešvarios, kitų ten švarios ir su... Taip, kurie čia veikėjai yra tai, ką Tolkienas aprašė, kurie yra kokie nors kiti prikurti, panašiai. Bet tada gavom tokį didelį informacijos kiekį, tai iš samų straipsnį berods Vanity Fair žurnale, kuriame serialo kūrėjai pasakė, kad mes neturime jokių teisų išskyrus į žiedų valdovo priedus. Ir taip pat jie paskelbė, kad visa antrojo amžiaus istorija, kuri pagal tai, ką Tolkienas rašė, tęsiasi 3400 metų maždaug, bus sutraukta į vieną žmogaus gyvenimo trukmę, tai yra, kad tie patys veikėjai žmonės galės, na, bus matomi per visą tą serialą. Na, tada va, toje vietoje aš supratau, kad visgi mano viltis buvo beprasmės ir iš tiesų čia nebus pagal Tolkieno kūrybą, čia bus tik tai jos motyvais galbūt sukurtas serialas. Na, nuo tada, nuo vasario, visą tai, kas buvo toliau paskelbta, mano šito požiūrio nepakeitė. Ir per tą laiką aš susitaikiau, kad taip ir bus. Taip, kad dabar aš vilčių neturiu praktiškai jokių. Kadangi ir pats suprantu, jog apie šito serialo siužetą aš tikrai nieko nežinau, nes mano žinios apie tai, ką Tolkienas parašęs yra. Na, jeigu kas nors kur nors sutaps tam serialę, tai bus gerai, šaunu, bet jeigu ne, tai ne, taip kad tiesiog pasižiūrėsiu, kaip fantastinį serialą ir gali būti, kad jis bus visai geras. Aš labai stengiuosi nieko nevertinti nemačiusi. Na, vien iš to, ką esam gavę iš straipsnių, iš trailerių, vis dėlto negali vertinti viso kūrinio.
aš labai labai stengiuosi iš tikrųjų nevertinti, kaip tas serialas galų galia, koks bus tas galutinis rezultatas. Ypač jeigu jie visus 5 sezonus padarys, tai gal reikėtų sulaukti visų 5 sezonų, kad pasakytum, geras, blogas, atitiko mano viziją ar netitiko, ar galų galia, nu, kodėl jie turėtų atitikti mano viziją. Jie savo viziją be abejo kurs, bet labai stengiuosi nevertinti nei kaip geras, nei kaip blogas. Ir, nu, aišku, dar yra tas, kad internetas pilnas jau dabar blogų vertinimų iš žmonių, kurie irgi nematė to serialo. Kas, aišku, na, čia tiesiog skaitytojo pritraukimo tikslais tas yra daroma. Visi žino, kad jeigu parašysi dalykas geras pavadinime, niekas net nesivargins skaityti tavo straipsnio ir žiūrėti tavo video. Parašysi dalykas blogas, visi eis pažiūrėti, o tai kuo jis ten blogas. Nu, žmonės taip feikiam, čia nieko nepadarysi. Tai natūralu, kad pilnas internetas ir straipsnių, ir video jau dabar peikiančių tą serialą, bet iš tikrųjų vertinti jį reikės paskui. O ko gero vis tiek galim turėti lūkesčių. Mhm. Ką gero iš to galima būtų padaryti. Gerai, galim trumpam priminti mūsų klausytojams tą kontekstą, apie ką Tolkino pasaulyje yra antrasis amžius, ar ne, kuo jis yra svarbus. Aišku, čia apie tai galima labai ilgai kalbėti, bet jeigu taip trumpai, tai turbūt keli esminiai momentai, tai Saurono, kurį mes pažįstame, žiedų valdovo iškilimas, galios žiedų nukaldinimas, ar ne, tas procesas, kaip jis apgauna žmonės ir štai tampa tuo galingoju, tuo piktuoju valdovo, kurį mes matome jau šitame žiedų valdove. Ir turbūt kita dalis siužeto tai yra Numenoro sala, kurie žmonės gyvena ilgai, laimingai, kultūringai, technologiškai pažengi, bet galų gale, kuri dėl Saurono kėslų, klastų ar apgaulės, jinai degraduoja ir galų gale jai būna galas. Ar ne? Ar kaip galima būtų, vat, kaip dar trumpai paaiškintumėt žmonėms, kurie, na, skaitė žydų valdovą, bet neskaitė Silmariljono, kuriame būtent tai yra aprašoma? Kalbant apie antrąjį amžių ir būtent sąsajas su žydų valdovu, tai dar keletą tiek tokių motyvų galima paminėti. Vienas būtų istorinė tasa Gondoro karalystė ir Aragornas, kuris žiedų valdovo pabaigoje tampa ne šiaip Gondoro karaliumi, bet atkuria suvienytąją karalystę. Ir jis yra palikuonis kitos seniai pranykusios Arnoro karalystės valdovo. Arnoras ir Gondoras buvo dvi karalystės, kurias įkūrė iš to Numenoro į viduržemę atkeliavę žmonės. Tai buvo žmonių sala, būtent. Taip, tai buvo žmonių sala, ir kai Numenoras žlugo, tai dalis jo gyventojų pabėgo į viduržemę ir įkūrė tas Arnoro ir Gondoro karalystės. Tai čia tokia tasa yra. Taip pat turime keletą veikėjų, kurie figuruoja antrajame amžyje, kaip ir šitų valdovą. Tai būtų Galadrielė, kuri antrajame amžiuje, na, pagal tai, kad Tolkienas rašė, ji nepasakytum, kad turėjo tokį super išskirtinį vaidmenį, kaip bent jau susidarom įspūdį iš serialo anonsų, sakiau, kad jai bus skirtas tikrai vos net centrinis vaidmo. Mhm. Tačiau ji vis tiek buvo svarbi veikėja ir, galima sakyti, politinė veikėja, ir būtent antrajame amžiuje jie su vyru Celeborno persikraustė į Lotlorieną ir tapo ten valdovu. Taip pat Elrondas, kuris Rivendelė gyvena, tai jis antrajame amžiuje būtent Rivendelas buvo įkurtas. Taip, Elrondas nuo antrojo amžiaus pradžios ir kaip buvo svarbus veikėjas ir buvo karvedys kurį laiką, vėliau tik tai tapo tokiu kaip ir, nežinau, išminčiumi tiesiog tokiu to Rivendelo prižiūrėtoju. Kirdanas laivininkas, kuris žiedų valdovė minimas, žiedų valdovo filmuose jis tik tai minimaliai pamatomas pačiam gale, bet jis taip pat buvo svarbus elfų karalystėje Lindone. Dar vienas dalykas, ką aš išskirčiau apie antrąjį amžių, tai jame būtent tose jo istorijose daug žaidžia
toks motyvas apie tai, kaip žmonės bando įveikti savo prigimtį ir kaip tas bandymas įveikti atsisuka apie šios pačius ir negebėjimas susitaikyti su tuo, kokie jiems yra skirta lemtis. Tai būtent neamžinas gyvenimas ir galimybė pasenti ir numirti ir palikti šį pasaulį, kas yra eru, tai Dievo kūrėjo to, na, kūryba dovana žmonėms, priešingai negu elfams. Tai šito, na, tos dovanos kaip ir paniekinimas ir bandymas įgyti amžinai gyvenimą, kaip jisai sukelia daug kančių žmonėms. Tai ir iš to paskui ir Numenoras žlunga būtent dėl šito motyvo. Tai čia tokia va tema, kuri svarbi tose antro amžiaus istorijose, kurias turi, na, istorijose ir jų nuotraukose. Dar irgi reikia ko nepamiršti. Visada atrodo, kad Numenoro žlugimu baigėsi antrasis amžius, bet po to dar seka karalysčių įsikūrimas viduržemėje, žmonių susivienijimas su elfais ir jų kartu bendras karas prieš Sauroną, per kurį Sauronas yra nugalimas ir tik tai žiedas yra nesunaikinamas. Jo, ir pat čia tada baigėsi antras amžius. Ta scena, kur matom žydų valdovo filme, jeigu žiūrim, pačioje pradžioje, Izilduras, kai ir turi išmesti tą galio žiedą į lemties kalno tą ugnį, bet jis to nepadaro. Ir to nepadaro. Tai šitas irgi yra dar vis antrajame amžyje, tačiau visumoj, jis kaip ir pirmasis amžius, taip ir šitas baigėsi laimingai. Iškyla blogio valdovas, bendromis jėgomis jisai įveikimas. Nu vat, bet gerai, bet čia jau yra, atrodo, na, medžiaga tikrai geram ar filmui, ar serialui, nes, nu, tu daug galitų tokių temų paliesti, kaip jūs ir minėt, ar ne, žmogaus išdidumas, mirties baimė, ta blogio tas slėpinys, ar ne, kaip blogis gali, ir tu vat, Eglė, ir minėjai vienoje tinkladėje, kad ta būtų labai įdomu pažiūrėti, kaip serialų kūrėjai, kaip jie sugebės, jeigu sugebės padaryti, kad tas Sauronas, kuris iš pradžių jis, na, gražus, išmintingas, jo tas vardas kitoks dar buvo dovanų dalintojas, ar ne, ir kaip jisai sugebės ne tik tuos veikėjus realiai, bet ir mūsų pačių žiūrovus taip įtraukti, taip užburti, apgauti, kad mes įstikliam, kad jis tikrai nori gero ir jisai čia, žodžiu, jis čia neša tą išmintį ir šviesą. Tai, nu, ir daug tokių kitokių tokių potinių, tai, bet... Yra. Ir su Sauronu mane viena įlūtė labai kabina, ta, kuris sako, kad po pirmojo amžiaus, kai yra įveikiamas Morgatas, Sauronas, kuris yra vis dėlto jo dešinioji ranka, apsimeta, kad gailėsi, o gal ir iš tikrųjų apgailę Saulį. Tolkienas visada duoda blogiui šansą atsigręžti atgal. Ir Sauronas tai vietoj irgi turi galimybę vis dėlto išpirkti savo kaltes tarsi. Ir jeigu jau taip duodant savo šiek tiek kūrybinės laisvės, pavaizduoti Sauroną, kuris iš tikrųjų toksai, aš gailiuosi, ko padariau, aš esu pasiryžęs išpirkti savo kaltes, aš dabar padarysiu taip, kad viduržemė būtų gerai visiems. Ir iš to didelio noro tą daryti, jisai ir prieina iki to, kad, aha, man čia yra per daug kliučių mano tikslams pasiekti, gal tada šitie, kurie man trukdo, mano yra dabar priešai ir aš juos sunaikinsiu, nes mano tikslai, aišku, yra viršiau kitų tikslų ir, na, va, šitaip jis nusirita į tą blogį, mes galim tokį Sauroną pamatyti. Pradedanti nuo pačių geriausių ketinimų, įsitikinusi tokiu savo absoliučiu teisingumu, ir tada jis jau nebeturi kitos išties, kaip tik tai viską užkariauti, viską užvaldyti ir tuo pačiu viską sunaikina. Tai būtų įdomus tokį Sauroną pamatyti. Kitas momentas, kurį aš manau, mes galim truputėlį irgi tokią aluziją išvesti. Tolkienas labai nemėgo, kad jo darbą būtų žiūrima kaip į alegoriją, bet jam vis laiką patiko tas toks pritaikomumas, kad tu gali kažkaip įvairioms temams pritaikyti jo kūrinius. Ir mes turime situaciją su Numenoru, kur dėl žmonių veiksmų yra sukeliama globalinė katastrofa, po kurios žemynas atsituria po vandeniu. Koks puikus momentas pakalbėti apie tas baimės, kurios yra šiandien. Ir jie kerta miškus. Ir jie kerta miškus. Ir čia tikrai būtų dalykas, kuris pačiam Tolkienui būtų buvęs labai arti širdies, nes Tolkienas tikrai nekartą yra sakęs, kad visur, kur įmanoma, aš esu už medžius ir jis
na, tuo metu tokie ekologiniai judėjimai, kaip mes dabar juos suprantam, nelabai egzistavo, bet daug kas laiko Tolkieną tokiu proto environmentalistu, būtent tokiu pirmykščių aplinkosaugininku, bent jau per savo požiūrį, tai kas jo kūryboje atsiskleidžia ir taip toliau. Ir Tolkienas tikrai įkvepia ne vieną vėlesnį ten aplinkosauginį judėjimą, tiek Greenpeace vieni iš įkūrėjų labai žavėjosi būtent Tolkieno kūrybą ir Žiedų valdovo tuo motyvu, kad maži hobitukai pakeičia visą pasaulį, išgelbsta pasaulį panašiais dalykais. Ir šitą tikrai būtų galima pavaizduoti. Tai vat būtų toks tikrai tas tolkinistinis motyvas, tai ką aš suprasčiau kaip būtent vieną iš temų ir idėjų, kurias Tolkienas įdėjo į savo kūrybą, va, kaip jį tikrai galėtų būti ir dabar yra jį labai aktuali ir galėtų tikrai atsiskleisti serialę. Net nesvarbu, kad visas tas serialo siužetas gali būti visiškai netoks, kaip Tolkienas užrašęs įvairiose atrašyse. Mm-hmm. Kaip ir minėjai, kad daugiau nei 3000 metų istorija, jinai bus traukta į vieno žmogaus gyvenimą realiai. Tai čia jo. Natūralu. Labai dažnai filmuose tą daro. Taip. Na, ir valdovės yra 17 metų, tai peršakam, apsimetam, kad viskas įvyko kitą mėnesį. Ir aišku, net jeigu paimam Tolkieno kūrybą ir kiek yra parašyta apie visokius įvykius antrojo amžiaus, tai realiai, na, ten nėra tų 3000 metų tokios istorijos, kurioje nuolat kažkas vyksta parašyta. Mm. Tai yra, galima sakyti, 3 tokie svarbus elementai. Vienas elementas, kur amžiaus pradžia, kaip žmonės iš viduržemės vakarų kraustosi į Numenorą ir kaip vyksta įvairūs kataklizmai susiję su pirmojo amžiaus pabaiga. Tada yra antras maždaug amžiaus viduryje etapas, kai yra žiedų nukaldinimas sukūrimas ir elfų bei Saurono karas, kurio metu sunaikinama ta elfų regiono karalystė, kurioje buvo nukaldinti didžioji dalis žiedų. Mhm. Ir vėliau yra amžiaus pabaiga, kai Numenoro valdovas Ar-Pharazonas Sauroną priverčia nusižeminti, pasiima iš pradžių kaip kalinį į Numenorą, vėliau Sauronas tenai iškyla kaip vienas iš svarbiausių asmenų, ir tada Numenoro žlugimas ateina, išsigelbėjimas, Arnoro bei Gondoro karalysčių įkūrimas ir kova su Sauronu. Na tai vienas, antras, trečias etapas, na, paimkim, pirmi du, jie apima po kokius gal 100 metų, trečias, na, kokius 200-300 metų. Tai iš viso, na, jeigu vat vieną prie kito šituos etapus sudėtume, tai gautųsi kokie 500 metų istorijos, ne 3400. Aišku. Bet taip nepapasakos. Ne. Nes toje kūryboje žmonės gyvena iš pradžių 500 metų ar panašiai, bet aišku, čia kai tu peršoki per tos laikotarpius, vis tiek jau būna jau kitos kartos. Ir šitą būtų labai sunku parodyti, man atrodo. Tai kaip ir tiek to, bet na, tiek daug yra serialų, kurie randa sprendimą, kaip tą padaryti, galų gale tarsi eina, pavyzdžiui, 2 siužetinės linijos paraleliai ir dar toks atsiranda galvos, kai žiūrovui sudaroti, aha, tai kas čia po ko ėjo, mm-hmm. kas yra kas. Nors elfai nemirtingi, tai elfai vis laiką tie patys veikėjai, tai žmonės keistusi, aktoriai. Svarbus antram amžiai. Atrodo, kad Raganiaus serialas, kaip pirmam sezone tą darė, tai labai už tai buvo peikiamas, kad čia viskas labai neaišku. Mhm. Kai kelios siužetinės linijos ten atskirtos šimtmečiais vyko, tai paraleliai rodomos buvo.
Ir kitas dalykas, kad mes matėm tuos vadinamosius trailerius, filmo serialo anonsus ir ten mes matom tą Galadrielę, kuri po vieno iš brolių, neaišku, kurio gal Finrodo ar kito mirties, jinai pasiryšta, kaip čia, keršyti, kovoti su blogiu ir jinai štai kviečia sąjungininkus tai kovai, matome šiek tiek būsimąjį karalių Elrondą, kol kas paprastą tokį elfą ir matom greičiausiai žmonės, kurie turbūt yra to Numenoro karaliai, jeigu taip galima suprasti. Ir taip pat irgi keli tokie veikėjai ir svarstama, kas jie ten tokie gali būti. Vieni tokie hobitukus panašus, tokie maži, tokie murzini, garbanoti. Taip pat matom ir, kas aišku, čia tikrai atmetant bet kokius, na, neturint omeny jokių rasinių, kažkokių diskriminacinių dalykų, bet matom juodaodį elfą, kas, na, turbūt Tolkino kūrybai būtų, nu, nesusipratimas, nes elfai visi yra, na, šviesiaodžiai, kiek aš bent jau prisiminu, suprantu, ir arba nykštukų karalienė irgi juodaodė, na, ir čia galim tik spėlioti, nu, kodėl tai pasirinkta, ar dėl to įtraukimo, ar dėl kitų priežasčių, vėlgi sakau, čia neturint omeny jokių rasinių kažkokių neapykantos dalykų, bet tiesiog, jeigu vėlgi mes bandom žiūrėti per Tolkino kūrybos prizmę, tai mes tokių, nu, matosi dalykai, kurie na, netitinka to kanono, sakykim. Tai iš tų, vat, būtent filmo anonsų, koks jums susidarė įspūdis, ar mes galim šiek tiek daugiau sužinoti, vat, štai, ko tikėtis galim, ar nesitikėti? Tai kad hobitus mes matom, tai tikrai hobitus, jie netgi vardė, kad jie yra Harfoots, jis yra viena iš trijų hobitų genčių giminių. Okay. Aš ką reiškia, aišku. Ir hobitai, tai antro amžiaus įvykiuose, antro amžiaus istorijose hobitai nedalyvavo, tačiau kažkada iš kažkur jie atėjo ir pasirodė viduržemėje trečiajame amžiuje, bet jų kažkurie turėjo būti ir prieš tai. Na, iš dangaus gi nenukrito, tai net visai manoma, kad kažkur jau jie tada ir gyveno. Hobitai prieš tai buvo klajoklių gentis. Klajokliškojo gyvenimo būdą vedė, na tai po kažkur galėjo ir tave antrame amžiuje klajoti ir su kažkokiais mūsų personažais susitikti. Gerai, čia nėra nusikaltimo tada. Bet tik tai truputėlį pritapta. Beje, apie Harfoots netgi yra pasakyta, kad iš kitų hobitų jis įskiria to, kad yra rudesnės odos. Ir tarp aktorių jos vaidinčių yra ir juodaodžių aktorių. Tai gerai. Sakyčiau, visai kanonas. Mhm. Jeigu mes, žinai, mes esam tie trenkti fanai, kur galim ginčytis dėl mažiausių smulkmenų. Vardas bus netoks, plaukų spalva bus netokia ir panašiai. Jeigu tai būtų vieninteliai dalykai, kur yra nuklysta nuo Tolkino raštų ir tai būtų tik tai, žinai, kas kokios yra spalvos, tai čia būtų, nebūtų apie ką kalbėti. Tai taip, Tolkinas apie tokius elfus nerašė, bet čia yra ekranizacija ir ekranizacija kuria šiandieniniam žiūrovui, kaip ir Tolkinas rašė tuo laikiniam skaitytojui. Jis rašė savo šaliai Anglijai, jis rašė savo, pirmiausiai, savo bendratautiečiams anglams. Hmm. Na tai ir herojai jo ir atrodė taip, kad būtų į save panašus. Nu, visada painiausia skaityti apie kažką, kas į tave panašus. Hmm. Tada, žinai, sakai, va, su tuo personažu aš jaučiu ryšį. Dėl to ir Jėzus vaizduojamas baltaodis, toks lietuvaitis. O, labai, labai gerai pastebėjai. Tai mes turim tą suprast, kad šiandien jau kūrinys yra statomas daug platesnė auditorijai. Ar čia yra geriausias būdas tą daryti, nu čia jau galima ginčytis. Apie rasizmą kine yra per didelė tema, kad galima ją išnarplot. Mm-hmm. Kas tai turi kokių įžvalgų dėl tų būtent anonsų? Na, iš anonsų, kaip atrodo akivaizdu, kad, kaip jau turbūt minėjau, Galadrielė bus toks kaip ir centrinis personažas viso serialo. Ir, na, arba anonsai specialiai skirti suklaidinti žiūrovams ir sudaryti kitokį įspūdį, nieko negalim žinoti. Tai va, bet, na, jeigu tai bus, na, tai irgi iš principo tame nematau kažkokio labai didelio nusižengimo kanono ar kanos tokio, nors taip, Tolkinas ką rašė apie Galadrielę, tai kad jie daug metų amžiaus pradžioje gyveno Lindone, tai viduržemės vakaruose karalystėje, vėliau persikėlė į regioną, kur
žiedai buvo nukaldinti, tai kraštas į vakarus nuo Kanotųjų kalnų, ten, kur Morija buvo, Morijos vartai. O vėliau į Morija persikėlė į rytus į Lotlorieną ir apsigyveno tenai. Bet vis tiek buvo tokia kaip ir svarbi politinė žaidėja, nors valdovė buvo tik tai Lotlorienė, bet kitur irgi turėjo, turėjo tos politinės įtakos ir visokius dalykus darė tiek kaip patarėja, tiek kaip ten sąjungų kurėja ir panašiai. Tai jos toks svarbos išryškinimas. Čia galima sakyti panašiai kaip ir su tais hobitais. Žmonės, kurie su Tolkieno kūryba pažįstami pagrinde per, tarkim, Žiedų valdovo ir Hobito trilogijas, arba, na, gal skaitė Hobito ir Žiedų valdovo, na, jie labiausiai sieja Tolkieno kūrybą su hobitais, kaip tokiu išskirtiniu bruožu, nes tai, tai nėra kiekvienam fantastiniam kūriniui sutinkamos būtybės. Tai dėl to ir šitą serialą įdėta, kad būtų iš karto aišku, kad va, čia kažkas su Tolkieno kūryba susijusi. Su Galadrielė gali būti kažkas panašaus, kadangi Galadrielė vienas iš tokių svarbių ar įsimintinų veikėjų Žiedų valdovo ir jie tikrai figuravo antrajame amžiuje, na tai jos iškelimas irgi padeda susieti tai, kas va, serialė rodoma su to, kas vyko trečiajame amžiuje ir ką žinome apie tai. Kas, na, irgi man taip netrodo kažkokia didelė nuodėmė ar kas nors tai. Gerai, tegul taip ir būna. Na, daugiau, ką mes matome, tai matome, aišku, Numenorą ir daug rašyta buvo apie tai, kokie tenai puikus modeliai filmavimui visi sukurti, pastatyti. Ir taip toliau Numenorą matome karalienę Mirielę ir karalių Arborazoną, kurie... Na, tai buvo paskutiniai Numenoro valdovai pagal tai, ką Tolkienas rašė. Ir, ten, na, gana bjauri istorija iš tos pusės, kad tas Farazonas, kuris neturėjo būti sosto paveldėtojas, nes jis buvo karaliaus sūnėnas, o karaliaus duktė Mirielė paveldėjo sostą, bet Farazonas labai ambicingas, Mirielė paėmė žmonas prieš jos valią. Tolkienas taip parašė, na, galim įsivaizduoti, kas slepiasi po tokiu parašymu. Tai kiek šitai bus parodoma, irgi klausimas, na, bet ar Farazonas kaip toksai nebūtinai vienareikšmiškai blogas, bet didžiulių ambicijų vedamas ir dėl to nesiskaitantis su aplinkiniais ir per tai tampantis blogio įsikūnijimu. Valdovas irgi gali būti reikšmingas ir vienas iš esminių personažų. Mhm. Taip pat matom dvorfų Morijos karalystėje, taip pat kalbama apie tai, kad va, pamatysim, kaip ta Morija atrodė, kai nebuvo griuvėsiai, kurios Žiedų valdovo filmų trilogijoje matėme. Kas irgi įdomu ir gražu, na, daugiau tos va, dvorfų kultūros. Įdomu pažiūrėti, kaip, tarkim, jos savitumą ir skirtumus nuo žmonių ir elfų kultūrų pavaizduos. Tarkim, apskritai, kaip vat, vizualiai bus atskiriamos žmonių, elfų ir dvorfų žemės, na, ir tų pačių hobitų. Na, kad vizualumas serialo bus tikrai įspūdingas, tai turbūt galim nebejoti, nes tai yra, vienas, tai yra brangiausias serialas iki šiol turbūt pastatytas, ar ne, kad viena serija kainavo milijoną dolerį, jeigu neklysto. Tikrai neatsimenu, aš užmiršau skaičius, dabar taip. Ir aš trylį tikrai atrodo viskas labai gražiai. Mm-hmm. Matosi, na, nepagailėta ir lokacijoms ir spec efektams tikrai nepagailėta pinigų, bent jau bus vaizdas gražus, o mes turėsim daug gražių iliustracijų, kai norėsim kalbėti apie kažkokias tai įveikius Tolkieno kūrybą. Peter Jackson trilogija tam puikiai tinka, tik reikia kokio nors personažo, iš karto siimi jį iš organizacijos ir visi supranta, apie ką kalbė. Kom nėra, gal dar reikia paminėti, nes bent aš nemačiau žiedų. Mhm.
Mes kalbame apie rings of power, galios žiedus, bet žiedų nematom. Ir man labai įdomu, tikrai visas, kaip jie parodys žiedų nukaldinimą, man labai įdomu, kaip jie parodys, na, kuo tie žiedai ypatingi. Mes žiedų valdovę matom tik tai vieno galios žiedo, Saurono žiedo veikimą, kitų žiedų veikimo kaip ir na, nelabai suspėjom pamatyti. Tai įdomu, ar čia jie parodys, kągi tokį ypatingo elfai galėjo su savo trimis žiedais padaryti. Galbūt parodys, kaip atsiranda Nazgulai ir va šitų irgi, nežinau, turbūt matėm kur nors trailerėje, nes na, Nazgulai buvo net 9 ir iš jų yra, iš Nazgulų tikrai žinome, kad yra ir Numenoriečių, ir kitų kraštų žmonių. Taip, Nazgulai, priminkim, žmonių valdovai, kurie pasidavė tiems žiedams ir tiesiog tapo nuo jų visiškai priklausomi ir jie... Jie buvo sunaikinti iš vidaus, kaip čia pasakyti, dvasiškai. Žiedos mėgos. Perina jie į tą šešėlinį pasaulį, savo fizinį pavidalą, žemėje praranda. Tačiau šitokiu būdu gauna nemirtingumą. Nu, va, kas ant to. Žmonės vis ir gviešiasi. Bet galbūt kažką iš tikrųjų iš tų personažų, kuriuos jau matėm trailerėje, kažkas iš jų ir taps Nazgulais ateityje, taps žiedos mėgomis. Tai vat irgi būtų. Pamatytumėm, kai tas žiedas suveikia, kai žmogus ima jį nešioti nuo. Čia kaip spėliuoti, tai čia labai tikrai na, įdomu, labai yra, tačiau kaip ir pradžioje Eglė irgi minėjai, kad nes daug ko beveik ir nesitikė. Tai kaip dabar įsivaizduot, kaip pateiks būtent vat, tą visą kontekstą, tą istoriją serialo kūrėjai? Kodėl tai bus blogiau, negu mes galim įsivaizduoti ir norėtumėm? Nebūtinai tai bus blogiau, negu galim įsivaizduoti, nes įsivaizduoti galim tikrai labai, labai blogai. Bet kas tokio blogo gali nutikti, ar ne? Gali būti labai pamestos tos esminės temos. Dėl reginio hobitas tas temas, labai, man rodos, irgi pameta. Gali nebūti to tokio... ką galbūt labiausiai jums reikia Tolkino žodžiais kalbėti. Tolkinas pats iš esmės yra beveik davęs teisę kitiems kuriems tęsti jo kūrybą. Jis kalbėjo apie tai, kad jis turi tą viziją, kad šita jo Anglijai sukurta mitologija bus papildyta kitų rankų valdančių muziką, dramą, tapybą. Ir nes kaip ir sako, kad imkit ir kurkite iš to toliau ką nors. Tačiau jis įsakė, kad kas yra svarbu, tai kad kūrinys būtų, na, kaip jis tai vardina, high, turbūt tą būtų galima vadinti kaip kilnus, aukštas, toks aukštų idealų siekiantis, be, vėlgi, graibausi, teisingo lietuviško žodžio, be šlikštybių. Vulgarumas. Turbūt vulgarumas. Išvalytas nuo vulgarumo. Ir čia turbūt na, galim kalbėti apie labai daug dalykų. Tarkim, vėl, jis labai daug rodo knygose, mums daug yra mūšių scenų. Bet mes niekada nematom na, tų jų tokių grubiai pavaizduotų su na, tuo, kaip mes iš tikrųjų pagalvotumėm, kaip siubingai turėtų atrodyti. Mūšio scena, kur žmogus eina prie žmogų su kalaviju ir vienas kitą tiesiog skerdžia. Na, tai turėtų būti siubingas vaizdas. Bet Tolkinas parodo, kad mūšis yra baisus, mūšis yra trumuojantis, tačiau neparodo to viso vulgaraus šlikštaus aspekto iš tos pusės. Tai va šitą išlaiko žiedų valdovas. Išlaiko žiedų valdovo ekranizaciją Peterio Jacksono. Ir labai norėtųsi, kad ir serialas šito na, nepamestų. Kas dar gali būti negerai? Gali būti per daug, bandant viską sutalpinti į tokį trumpą laiką, gali ta istorija galbūt na, neišvežti tos visos tokios masės. Jeigu viskas įvyksta, na, galbūt jeigu vieno žmogus gyvenimo tapė per kelis dešimtmečius, tai gali tą istoriją truputėlį keisti, kai kuriuose vietose atrodyti. Tas pakeitimas turbūt yra didelis. Man yra kelios tokios vietos, kurios truputį
irgi atrodo, va, šitą vietą lyg ir atrodo, kad jie nepagauna to, ką Tolkienas rašo apie, tarkim, savo elfus. Elfai visuomet knygoje nupasakojami kaip tokie, kur tu pamatai ir tu iškart žinai, kad čia elfas. Šviesa jų veiduose vienas iš tų dalykų, iš ko tu juos atpažįsti. Bet eina elfas ir jisai skiriasi nuo mirtingųjų. Ir žydų valdovo organizacijai tai yra. Man tikrai buvo visą laiką tas labai jausmas. Ir man ta scena, kur yra naujas jų pačių sukurtas personažas, žmogus, mirtingas žmogus, kai jisai pakelia Galadrielės plaukus, kad pamatytų jos ausis. Smailas ausis reiškia elfė. Nu, gerai, aš nemačiau konteksto, nu, neimkim kritikuoti. Gal tam kontekste bus visiškai logiška, kad tas šitaip atrodo, bet toks turbūt, ei, patrauk rankas nuo Galadrielės, turėjai suprasti, kad jinai elfė, nesvarbu, kad jinai šlapiais plaukais mirksta vandenį. Nu, toks, yra keli tokie momentai. Ir jie gali būti galbūt irgi įdedama visokių tokių korektinių politinių dalykų, pavyzdžiui, na, kiek aktorių, vėlgi čia be jokių kažkokių rasistinių, bet, na, kad įtiktum tam tikrą auditoriją, tai turi būti azijietiško veido bruožų daug aktorių, nes, na, Kinijos ta rinka, žinom, kad ta Holivudo produkcija ima. Kaip man atrodo, azijietiškos išvaizdos aktorių nelabai net ir yra. Ir kadangi Amerikoje neseniai azijiečiai buvo prilyginti baltiesiams, tai taip matyti ir nebus. Mm. Tai va, jokio kvotų šitam nereikia. Bet vat, kaip tik norėjau sakyti, apie ką tu užsiminėjai, toks sumoderninimas įvairių aspektų ir temų gali būti. Na, taip neišskiriant jokios vienos konkrečios temos, bet apskritai, na taip, mūsų pasaulyje yra daug visokių problemų, dėl kurių, tarkim, galima sakyti, kultūriniai karai dabar nevyksta. Mm. Na, tiek ekologinės problemos, tiek rasizmas, tiek turtinė nelygybė, tiek seksizmas, tiek dar tikrai daug galima pergalvo. Kai kurios iš šitų temų yra, galima sakyti, tikrai amžinos arba tam tikra šiandieninė versija labai tikrai ilgaamžiškų temų. Na, kultūrų susidūrimai, nepritapimas skirtingose kultūrose, dar kas nors. Tai tokias temas galima pavaizduoti taip, kaip mano supratimu ir Tolkienas bandė ir visai sėkmingai padarė. Tai yra taip, kad va, jo kūriniai ir dabar, vat, po ten 70 metų skaitant Žiedų valdovą, vis tiek labai daug randi, ką gali pritaikyti ir šioms dienoms. Nes tos temos pavaizduotos taip, kad tas vat, jų amžinumas yra atskleistas, o ne kažkoks labai konkretus aspektas, kuris, tarkim, nebejoju, kad galėjo būt pasireikšti, tarkim, karo metu ar ankstyvo pokario Anglijoje. Tolkienas galėjo jis parašyti tokį romaną, kuris būtų labai product of its time, taip pasme, savo laikmečio produktas, kuris dabar mums atrodytų visiškai toks jau atsilikęs ir na, reikėtų į labai daug ką nekreipti dėmesio, skaitant, kad nes tai būtų temos, kurios aktualios buvo tada prieš 70 metų, ne dabar. Tai vat, su serialu irgi gali nutikti taip, kad tai gali būti jame įvairios tos konfliktinės temos išpildytos taip, kad po 10 metų žiūrėsi ir matysi, kad taip, čia yra 2022 metų produktas, nes tada vat, tai buvo aktualu, o 2032 metais jau didelė dalis šitų dalykų yra tiesiog nuėjusi į istoriją, aktualus yra kitokie aspektai. Elfai atplauks į Numenorą ir atneš paslaptingą virusą ir turės visi užsidaryti. Na, gal taip, o gal nežinau, koks nors tenai. Soctinklų įtaka irgi pavaizduos, kokia gali būti neįdomi. Yra daug tų temų, kurios, na vėl, tas pritaikomumas Tolkieno kūrybos puikiai atsispindi, aš jau paminėjau
klimato kaitą ir tai kaip po Numenoro žlugimo pasikeitė, pasaulis visiškai persimaino. Ir tas pats godumas, Numenoras pradeda kaip, jie vėl užmesga kontaktą su viduržėme gyvenančiais žmonėmis, jie pradeda kaip tokie, na, kilnus atvykėliai iš toli, kurie ateina su savo žiniomis ir norėdami dalintis tuo geru, kurį jie turi, ir per ilgą laiką išsiverčia į godžius grobikus, kurie iš pradžių grobė jų turtus, o vėliau net ir grobė jų žmonės. Apie kolonializmą gali kalbėti per šitą temą. Labai daug Tolkino kūrybai nuolat išlenda to, kad na, vat, viena rasė ir kita rasė iš principo nemėgsta viena kitų, ir principo tai yra dėl to, kad tai yra jų skirtumai. Tarkim, dvorfai ir elfai visą laiką yra konflikte. Ir vat, viduržemėje jie būtent žiedų sukūrimo laikais tarp jų, bent jau Eriadore, yra sąjunga ir sandrauga ir tas leidžia klestėti abiems pusėms, tas leidžia abiems būti na, daugiau negu, sukurti daugiau ir kurti geriau ir gyventi geriau, negu jie galėtų tą daryti atskirai. Tai irgi, va, čia yra daug geresnis būdas kalbėti apie rasę, negu diskutuojant, ar galėjo aktorius būti šitaip atrodantis. Ką gerai, tai mes jau pamatysim visai greitai, rugsėjo antra diena, šis penktadienis, ir taip labai sakyčiau, nežinau, čia tyčia, netyčia, katalikiškai sugalvojo tokią datą, nes būtent beveik prieš 50 metų Tolkienas ir mirė rugsėjo antrąją, o katalikų tradicijoje būtent šventųjų dienos, būtent yra jų mirties, arba kitaip sakant, jų kaip gimimo dangui dienos, tai va čia toks įdomus dalykas, tai ką, galim žiūrėti, laukti, aišku, paskui irgi jau komentuoti ir diskutuoti, kaip ar tos lūkesčius pateisino ar ne. Yra kas komentuoja, kad tokia diena parinkta todėl, kad šitas serialas visiškai užmuštalkino kūrybą, bet tikiuosi, kad taip nebus. Knygos visada liks, tokios kokios yra. Tai ką ir noriu pabaigos sakyti, kad rekomendacija. Silmarillionas, naujai išleista Alma Literos knyga, Tolkien Lietuva prisidėjo, peržiūrėjo vertimą, pataisė taisytinus dalykus, tai tikrai įdėsiu nuorodą ir kada mes čia prieš naujus metus, prieš kalėdas, man atrodo, turėjom irgi su Kastyčiu ir Egle tinklalaidę, kurie šita knyga buvo pristatyta, tai tikrai rekomendacija ją skaityti ir taip irgi na, pasiruošti morališkai Žiedų valdovo serialui ir taip pat, kaip ir minėjau, tinklalaidė fantastiškai beprotiška, taip pat ten rasite daug tokių įdomių siužetinių dalykų ir tiesiog, jeigu trumpai pabaigoje, kokios būtų jūsų rekomendacijos na, žmonėm, kaip čia, su kokia, nežinau, nuotaika, su kokiu nusteikimu įsijungti tas pirmas dvi serijas, kurios bus penktadienį ir pirmoji jų vadinsis Shadow of the Past, praeities šešėlis, o antrosios neradau pavadinimo. Aš visada manau, kad geriau per daug nesitikėti iš dalykų, nes tada arba būsi teisus, arba būsi maloniai nustebintas, o nusivilti tikrai neteks. Tai dėl to tiesiog didelių lūkesčių nesiūlau turėti, bet galbūt tai nuo to bus tik geriau. Dar apie rekomendacijas kalbant, tai taip, lietuviškai turime Silmarillioną, taip pat Žiedų valdovo karaliaus sugrįžimo pabaigoje yra priedai, kurių viename yra metraštis ir jame yra antrojo amžiaus pagrindiniai įvykiai surašyti. Taip pat, skaitantiems angliškai, tai galiu parekomenduoti Unfinished Tales, tai yra knyga, kurioje surinkti kelių Tolkieno rašytų kūrinių įvairios versijos, kai kurios neužbaigtos, tai kai kurie kūriniai yra tie, kurie Silmarillioną pateko iš pirmojo amžiaus, bet taip pat keli yra būtent iš antrojo amžiaus. Ir tai yra pagrindinė vieta, kur randame informacijos apie antrojo amžiaus visokias istorijas. Tai va, lietuviškai kol kas šitos knygos neturime, bet angliškų leidimų tikrai daug, tikrai rasti galima tiek elektroninį, tiek popierinį formatą, taip pat rekomenduoju ten susipažinti. Yra puslapis Tolkien LT,
ar ne, Tolkien Lietuva draugijos puslapis, kuriame irgi yra aprašoma įvairūs epizodai tiek iš antrojo amžiaus, tiek ir iš kitų Tolkieno kūrybos tų momentų, tai irgi labai verta. Tikrai keletas. O iš tikrųjų, na, manau, kad reikia leisti kiekvienam, kiekvienai ekranizacijai būti savo žanro būti savo žanro dalyku. Tai nėra knygos, tai yra ekranizacija ir žiūrėkime ją kaip į serialą. Ir koks tai jisai bus, toks tai jisai bus. Vis tiek bus įdomu kalbėti, nesvarbu, ar mes jį liaupsinsim, ar mes jį peiksim. Mhm. Na ir gerai, tai tokio atsipalaidavimo mes baigėm šitą tinklalaidę. Dėkui, tai buvo draugijos Tolkien Lietuva nariai Kastytis Zubovas. Ačiū. Ačiū. Ir Eglė Jasevičiūtė. Taip, aš Simonas Bendžius, atsisveikinu iki kitų kartų ir prašau, kaip visada, ir labai rimtai, finansinės paramos Bernardinam. Sunkus laikai, nežinau, gal ne tiek sunkus, kiek kartais būna sunkus Tolkieno kūryboje veikėjams. Gal tokios didelės tamsos dar nėra ir šešėlis dar taip neužtraukia, bet žinokit, tokie dūmai kaupiasi, tai tiesiog finansinė situacija pas mus tikrai yra sunki, mes to neslėpiam, tai dėl to, jeigu matot prasme to, ką daro Bernardinai, tai dėkojame už jūsų ir finansinę paramą. Tai va, gerai, iki. Iki. Iki.